Taip, tai apsilankėme tame operacijos štabe, kuris užsiema operatyviu koronakrizės valdymu Lietuvoje ir kiekvieną rytą posėdžiauja vertindamas pačius aktualiausius įvykius, įvertindamas naujausią informaciją. Iš tikrųjų, toks štabas atsirado ne be mūsų iniciatyvos. Tikrai daugelio valstybių patirtis rodo, kad štabai veikiantis 24/7 principų yra labai reikalingi. Jie padeda sustyguoti veiklą tiek medicininę, tiek vadybinę, tiek logistinę, tiek visomis kitomis prasmėmis. Nes ilgą laiką Lietuvoje buvo šioks toks chaosas, pasimetimas, medikai griebėsi tų darbų, kurie atrodė jiems svarbus, užleisdami kitus darbus arba tiesiog neturėjo pakankamai kompetencijos tam. Šiandien galima konstatuoti bent tiek, kad kiekvienas užsiema tuo darbu, kurį geriausiai išmano. Ir be kita ko mes norėjome, kad šitame darbe dalyvautų ir kariuomenės atstovai, nebūtinai ministro reiškia formatu, bet vis dėlto kariuomenės atstovai su savo strateginiais planais, logistikos išmanimu ir tam tikra geležinė tvarka tikrai labai pasitarnautų sklandžiam tokios grupės darbui. Šiandien mes juos matome, šiandien matome, kad jie tikrai labai pozityviai prisideda prie bendro darbo ir tikiuosi, kad tai bus ateityje. Taip pat matydamas nesklandumus susijusius su kai kurių nuostatų įgyvendinimo savivaldybėse, aš pasiūliau įtraukti į šį štabą taip pat ir savivaldybių atstovą. Tai šiandien savivaldybių atstovas dalyvauja visuose štabo posėdžiuose online režimu, todėl tikėtina, kad išvengsime tokių sprendimų, kuriuos paskui neįmanoma įgyvendinti konkrečiose savivaldybėse, kyla visiškai nereikalingos įtampos dėl šito. Pažymėjau pagrindinės problemas, kurios šiandien yra akcentuojamas tiek medikų, tiek ir plačiosios visuomenės. Pirmiausia, tai yra testavimo priemonių ir kitų medikų apsaugos priemonių atvykimas į konkrečias gydymo įstaigas. Antra, ko gero dar šiuo metu opesnė problema yra laboratorijų užkimšimas. Ir šiandien, ko gero, pirmos problemos nebeįmanoma išspręsti, neišsprendus antrosios. Mes galime testuoti, kiek norime, tačiau kas iš to, jeigu tie testavimo rezultatai kabės savaitėmis ir mes tų rezultatų nežinosime. Todėl labai svarbu ne tik tai užtikrinti logistiką tarp mažiau ir daugiau apkrautų laboratorijų, bet pasistengti įtraukti naujus laboratorijų pajėgimus. Ir mano žinoma informacija šiandien, kaip tik išbandytas šią naktį Thermo Fisher įmonėje laboratorijos įrenginys, kuris galėtų testuoti arba apie 1000 vienetų per parą. Tai yra šis beitas, atsižvelgiant į tai, kad vis dėlto laboratorijų kamštis prieš kurį laiką buvo virš 2000, naujausiomis žiniomis sumažėjo iki 1800. Reiškia, šitą klausimą mes pamažu gebėsime išspręsti. Na ir trečias klausimas, iš tikrųjų man be emocijų sunku apie šitą klausimą kalbėti. Tai yra vakarykštis fiasko parlamente, kitaip jo ir nepavadinsi, nesugebant susitart dėl to, kas buvo medikams pažadėta, padidinti atlyginimus žmonėms, kurie dirba karštuosiuose taškuose ir kurie dirba ir rizikingomis, ir fiziškai labai sunkiomis sąlygomis, nes dirba didžiuliu krūviu. Tai žinote, kartais susidaro įspūdis, kad žmonių tarpe paplitęs įsitikinimas, kad politika yra bjaurus reikalas, kad parlamentas yra tokia institucija, kuria pasitikėti neverta. Vakar buvo padaryta būtent taip, kad šitokia nuomonė toliau įsitvirtintų visuomenės sąmonėje. Politikavimas pačia blogiausia to žodžio prasme ir man visiškai neįdomu, kas dėl vakarykščio fiasko kaltas. Ar dešinieji, ar kairieji, ar viršutiniai, ar apatiniai. Kalti visi, nes sprendimas nepriimtas. Tai, žinote, jeigu medikai nedirbtų darbo ir tai patys parlamentarai pakliūtų pas juos su koronaviruso diagnoze ir medikas pasakytų, kad negydysiu, aš nedirbsiu savo darbo.
Tai dabar kažką panašaus padarė mūsų politikai. Jie nedirbo savo darbo. Jie neįvykdė savo pažado. Medikus įpareigoja Hipokrato priesaika. Kas įpareigoja mūsų Seimo narius, tartum irgi priesaika, bet jie jos nesilaiko. Tikiuosi, kad užteks ir sveiko proto, ir pagaliau sąžinės jausmo, kad šiandien tas sprendimas būtų priimtas ir mes nustotumėme pykdyti visuomenę ten, kur tai yra visai nereikalinga, kenksminga visomis to žodžio prasmėmis. Ramūnai Sakubauskas iš BNS naujienų agentūros. Kaip prezidentė vertinat kovos su koronavirusu situaciją Lietuvoje ir ypatingai ligoninėse? Kaip manot, ar viskas buvo padaryta, kas turėjo būti padaryta? Žinote, klausimas, kuris jau provokuoja automatišką atsakymą, žinoma, kad ne viskas. Žinoma, kad ne viskas, bet turbūt šiandien tokios pasaulio šalies nerastumėm, kur buvo padaryta absoliučiai viskas ir idealiai tvarkytasi su koronaviruso protrūkiu. Daug kas yra daroma paskubomis, paknopstomis, sprendžiant problemas eigoje. Taip, ko gero, galima iš dalies tai suprasti, nes su tokio pobūdžio krizėmis nesame susidūrę. Bet žvelgiant į statistiką, žvelgiant į tam tikras tendencijas, vis dėlto aš manau, kad mes būsime tarptų šalių, kurios tikrai nemirgės pasaulio spaudos puslapėse, kaip nesugebėjusios susitvarkyti su koronaviruso protrūkiu ir kurios vis dėlto laiku apčiuopė riziką, grėsmę ir ėmėsi tam tikrų priemonių. Sėkmingos, nesėkmingos, efektyvios, neefektyvios šitos priemonės, čia jau galime ginčytis. Šiandien mes matome, kad problemos yra sprendžiamos, tiekimas po truputį susitvarko, nors ir ten yra daugybė problemų. Ir nepaslaptis, kad mes kreipėmės į viešųjų pirkimų tarnybą, nes matome, kad šitokiomis stichiškomis įsigijimų sąlygomis, na, iš tikrųjų, tokiame drumstame vandenyje kai kas gali mėginti gaudyti žuvį. Dėl to aš manau, kad visi pirkimai, kurie buvo padaryti, turi būti skaidrus, matomi, pateikti vienoje vietoje ir viešųjų pirkimų tarnybos vadovė yra įpareigota, kad šitokia informacija būtų surinkta. Taip, mes gyvename krizinėmis sąlygomis, bet tai nereiškia, kad mes galime daryti absoliučiai viską ir kad, na, tiesiog šitas procesas būtų visiškai be jokios tvarkos. Tai manau, kad tokia informacija bus pateikta, ją žurnalistai ir kritiška visuomenė galės kritiškai įvertinti ir tada darysime išvadas, kaip buvo elgtasi krizės aplinkybėmis. Ministro Verygos veiklą COVID-19 situacijoje. Ponas Veryga iš tikrųjų kaip medikas, ko gero pačioje krizės pradžioje, konstatavo, kad tai yra didelė grėsmė. Tuo metu turbūt Europoje dar nemažai kas su šypsena palydėdavo tokius teiginius ir sakė, kad nieko ten nereikia stabdyti, nes sustabdysime ir ekonomiką tuo pačiu. Na, ponas Veryga pasirodė šitoje srityje teisus. Taip, vėlesnėmis savaitėmis iš tikrųjų jam teko spręsti tokius uždavinius, kurie buvo ne jo jėgoms. Ir ypatingai vadybiniai, organizaciniai uždaviniai. Ir mes labai akivaizdžiai pamatėme, kad valdymas pradėjo trukinėti per siūles. Tai manau, kad praėjusią savaitę buvo padarytas tikrai geras organizacinis sprendimas, koordinuojant šitą procesą premjero lygiu, suskirstant jį pagal funkcijų grupes į atskirus komitetus, atskiras darbo grupes. Ir dabar, man atrodo, atsirado tikrai gerokai daugiau tvarkos ir pačiam ponui Verygai dirbti tapo šiek tiek lengviau. Jeigu jis išnaudos dabar susidariusias palankesnės aplinkybės savo santykiams su gydymo įstaigomis normalizuoti ir sutvarkyti, tai manau, kad mes po truputį artėsime link to rezultato, kurio visi norėtumėm. Tačiau šiandien sakyti, kad viskas yra gerai ir, taip sakant, nusiraminkime, na, tikrai neturiu tokio pagrindo. Aš pradėsiu nuo antrosios reikalo pusės. Iš tikrųjų, dažnai tokiais atvejais atsiranda labai
atrodytų iš pirmo žvilgsnio svarių argumentų, reikia priimti greitai sprendimus, reikia adekvačiai reaguoti į sparčiai kintančią situaciją. Ir parlamentas su savo procedūromis, demokratinėmis tartum tampa mažiau reikalingas arba gal kartais net ir trukdantis. Ir turbūt gal badydami pirštais į vakarykštius įvykius, kai kas sakytų, va, žiūrėkite, jums įrodymas. Bet tai yra labai pavojinga tendencija. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad šitokiu būdu mes galime paplauti tuos pamatus, ant kurių stovi Lietuvos demokratinė sistema. Ir šiandien aš nematau svarių priežasčių, kodėl parlamentas turėtų nusišalinti nuo sprendimų priėmimo, neieškodamas alternatyvių būdų, kaip tuos sprendimus priimti, jeigu visi galime dirbti tam tikromis ypatingomis sąlygomis, vyriausybė, prezidentūra, kitos valdžios institucijos, tai kodėl Seimas turėtų būti ta oazė, kuri turėtų būti jos darbas grindžiamas kitais principais. Taip, yra konstitucingumo problemų. Taip, tvarkoji, galima rasti sprendimus ir balsavimą organizuoti taip, kaip yra numatyta. Bet rizika šiandien patiria visi ir manau, kad Seimo nariai taip pat turi prisimti šitą riziką, nes neveikimo rizika arba nusišalinimo rizika nuo sprendimų priėmimo yra dar gerokai pavojingesnė Lietuvos visuomenėje. Taip, dėl... Vėlgi, viena turbūt iš tų tendencijų, kuri, čia aš matau didelį prezidentūros vaidmenį. Mes iš tikrųjų manome, kad dabartiniai įstatymai, kurie yra priimami, turės praeiti prezidentūros filtrą tiek žmogaus teisių aspektų, tiek ir atitikimo konstitucijai aspektų. Tai tiesą sakant, vakar buvo nepriimti kai kurie įstatymai, kurie veikiausiai būtų susilaukę mano veto. Ir čia aš tikrai įsivaizduoju, kad dabar kaip niekad svarbu, kad mūsų operatyvų sprendimai negrėstų mūsų konstitucijos pamatams, nes krizės ateina ir išeina, o kai kurie blogi įpročiai arba tendencijos gali užsilikti ilgiau. Ir šiandien matome pastangų ir kai kurios Europos valstybėse, pasinaudojant krizinę situaciją, laimėti daugiau įgaliojimų ir visiškai neaišku, kokiems tikslams tie įgaliojimai bus panaudoti ateityje. Tai yra pavojingos tendencijos, jas atkreipė dėmesį jau ir Europos Sąjunga. Aš manau, kad mes iš šitos krizės turime išeiti susitelkę, pasimokę, tame tarpe pasimokę iš klaidų, tačiau demokratiškai, kaip demokratinė visuomenė, o ne kaip visuomenė, kuri neaišku, kokiais principais vadovaujasi. Ką prezidentūra siūlys dėl medikų algų? Šiuo atveju, jeigu Seimas nesugebėtų priimti sprendimo, mes iš tikrųjų siūlysime patys. Tai žinote, net ir nuožmėme rinkos ekonomikos pasaulyje žmogus dirbantis savaitgalį gali tikėtis, pavyzdžiui, dvigubo dydžio atlygio. Šiuo atveju kalbame apie medikus, kurie dirba tikrai, nepabijosiu to žodžio, nežmoniškomis sąlygomis, tačiau turbūt pats blogiausias darbdavys valstybė nesugeba garantuoti normalios kompensacijos už tai. Tai jeigu Seimas neprims sprendimo, jeigu jie yra vienas kito atžvilgių alergiški, tiksliau pasiūlymo atžvilgių alergiški, tai gal mes pateiksime tokį įstatymų pakeitimą ir teiksime jį Seimui. Bet aš labai noriu tikėtis, kad šito nereikės ir šiandien bus susivokta, kas atsitiko vakar ir padaryti reikiami sprendimai ir medikų bendruomenė bent jau šituo požiūriu galės šiek tiek nusiraminti. Prezidente, kurie įstatymai vakar būtų sulaukę jūsų veto, kaip minėjot, ir kitas klausimas dar apie Baltarusiją, tai yra mūsų kaimynė ir, pavyzdžiui, Linas Linkevičius vakar Urko posėdį paminėjo, kad krizės suvaldymas ten labai prastas, ar tai nekelė dar vienos grėsmės? Civilinės saugos įstatymas ir baudžiamojo kodekso pakeitimai. Dėl Baltarusijos taip mes negalime pasitikėti ta informacija, kurią oficialiai gauname iš Baltarusijos, nes aš matau, kad Baltarusijos vadovas
Na, šiek tiek bravūriškai vertina situaciją ir labai galimas dalykas, kad ta statistika, tikroji statistika yra gerokai blogesnė, nes žinome apie tam tikrus žydinius Baltarusijos teritorijoje ir jau mirties atvejus, kurie yra fiksuojami. Todėl manau, kad pono Linkevičiaus pastaba yra visiškai savalaikė ir jeigu tikrai ta rizika yra apčiopiama, mes turime apriboti bet kokius kontaktus su šalimi, kuri šiuo metu, na, šiek tiek, sakyčiau taip, šiek tiek pernelyg atsipalaidavusi vertina koronaviruso protrūkį ir galimas dalykas dėl to susilauks skaudžių pasekmių. Ačiū Jums labai.